fixa.lt. Plytelės jūsų svajonių namams. Akmeninėugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pelino hidrolatas – natūrali priemonė apsauganti nuo įkyrių vabzdžių. Pirties krosnis, lauko židiniai, kazanai. Labas rytas, pirties mylėtojai. Džiaugiamės, kad mylite pirtį ir nuolat domitės pirties įrengimu bei pirtinimosi procesu. Tad šiandien laidoje atsakysime į jums rūpimus klausimus. Ar galima pastatyti pirtį iš lempos? Tai tada kurioje vietoje prasidėjo pats projektavimas pačios pirties? Garinės, priepirčio? Nu, išsirinkom krosnelę, tada galima žengti sekantį žingsnį, galima projektuoti garinę. Kaip naudoti ir prižiūrėti pirties volelį? Volelis būna, aišku, įsiterpliuoja dar kažką, bet medžiaga yra labai patvari ir labai patogiai, tiesiog galima štai taip vandeniu nuplauti. Ir nuo ko prasideda teisingas ir prasmingas kūno vanojimas? Vanojimas tai yra nuoseklus, viso kūno šildymas, garu ir vantomis. Tad žiūrim, mokomis ir po laidos marš į pirtį. Pagaliau Saulius atsiliepė į vantos lapo žiūrovo prašymus ir pradės savo tyrimą apie pirties statybos ypatumus. Aš esu pirtininkas, profesionalus pirtininkas, bet dažnai būna vos ne gatvėje. Stveria mane žmonės ir klausia, kaip jiem reikia statyti pirtį, kaip įrenginėti, iš ko statyti. Į visus tuos klausimus turi atsakyti profesionalai. Kalbinu Laimį, pirčių meistrą. Sveikas, Laimė. Sveiki. Iš kart peradresuoju tos klausimus, kuriuos man adresuoja žiūrovai, kuriuos adresuoja pirties mėgėjai. Ką reikia pirmiausia žinot prieš pradedant statyti pirtį? Pirmiausia klausime, kokios pirties jisai nori. Ir pirtis vis dėlto tai yra ne pastatas, ne darkas, bet yra pirties krosnis, pirties pečiukas, nuo kurio reiktų pradėti visus klausimus ir visus įrengimus. Nes apie pečiukų gali būti malkinis, elektrinis, periodinio veikimo, nuolatinio veikimo. Tai va, į tas klausimus reiktų pirmiausia atsakyti savo, pasiklausti ar mūsų, ar dar ko, tada galėtume toliau pradėti prie pirties projektavimo, pirties pastato pereiti. Taigi, kai mes pirtininkai kalbam, kad krosnis yra pirties širdis, tai nuo jos reikėtų pirmiausia pradėti pirties projektavimą. Be krosnis neturėsime iš vis pirties nei garo, nei karščio, nieko. O pagal ką renkasi žmonės krosnelės? Nu, visi žmonės yra skirtingi, taip pasakykime, ir todėl ir krosnelių yra skirtingų. Galima įvardinti privalumus, trūkumus ir taip toliau. Imkime, nu, pati geriausia, natūraliausia krosnelė yra malkinė, be abejo. Bet su ja reikia dirbti. Reikia nešti malkas, reikia kuriant. Nu, ne visi mes šiandien norim tą daryti. Pagaliau reikalingas kaminas? Taip, reikalingas kaminas, reikalingos malkos. Nu, jeigu turim kažkur gražų sklypą, nu, neturime smalkų, ką daryti. Tada mes renkamės elektrinę krosnelę. Nes ir elektrinių krosnelių tikrai šiais laikais yra gerų, kurios mažai nusileidžia malkinėm. Gerai, išsirinkome krosnelę. Kas toliau? Nu, toliau mes žiūrim, ar mes jūsų norus galim įgyvendinti. Nu, jūs išsirinkote elektrinę krosnelę, bet jūsų galingumas elektros to neleidžia turėti. Tai vėl tada klausimas, ką daro? Ar jūs didinat galingumą ar perinam prie malkinės krosnelės? Gerai, išsirinkau aš malkinę krosnelę. Kas toliau? Antras klausimas, kaip su kaminu? Ar yra kaminas, ar yra galimybė pastatyti tą kaminą? Tai tada kurioje vietoje prasidėjo pats projektavimas pačios pirties? Garinės, priepirčio? Nu, išsirinkom krosnelę, tada galima žengti sekantį žingsnį, galima projektuoti garinę. Toliau galima klausti, ar yra vandentikis, ar galim statyti dušą, ar reikia priešpirčio. Vėl, jeigu reikia priešpirčio, projektuojam priešpirčio, persirinkimo kambarį ir taip toliau. Tai nuo jūsų poreikio priklauso. Mano žinomos geros, puikios pirties, jos dažniausiai būna be tualeto ir be dušo. Aš kaip pirtininkas pirtėje išgeriu 3-4 litrus arbatos, nu, vėliau yra vandens mineralinio, ir niekados neinu į tualetą, nes viskas pas mane pasišalina per odą. Tai yra geros pirties požymis. Todėl man keista, kad žmonės reikalauja reikalingas tualetas. Ką tuo klausimu galite jūs pasakyti? Mano požiūriu skiriasi. Pats esi profesionalus pirtininkas, bet žmonės, kuriuos mes aptarnaujam ar ateina į pirtį, nėra profesionalūs pirtininkai. Ir jie tiek neišgarina vandens, kiek pats vanodamas ar šiaip aptarnaudamas žmogų. Taigi reikalingas ir tualetas, ir dušas, mano akimi žiūrint. Kiekvieną kartą, kai manęs paklausė apie pirties statybą, aš pasakau, kad atsakykite į savo klausimą patys,
kam jums pirtis bus reikalinga. Ar jūs eisite su šeima į tą pirtį maudytis, ar jūs ją nuomosite, ar lausite ten svečių. Nuo to priklauso ir išplanavimas tiek garinės, tiek priepirčio. Mes netgi paklausime tada, jūs vis tiek buvot kažkokioj tai pirtį. Ir kuri jums patiko labiau, ar ten sporto klube, ar kažkokiam spa. Ir tada mums lengviau irgi pasiūlyti jums tinkamiausią variantą. Dažnai tenka būti tokiose pirtyse, kurios atrodo labai didelis pastatas, bet tame pastate pirties yra tik tai galbūt dešimtadalis. Aš dažnai klausiu klientų, kodėl jie nevadina to pastato tiesiog pobūvių sales su galimybė nusirengti. Jie sako, ne, vis dėlto tai yra pirtis. Aš labai norėčiau, kad būtų pirtis didelės ir kad juose būtų kuo daugiau pirties. Laimė, kur dažniausiai renginėjat pirtis? Reiktų prisipažinti, kad mes vis dėlto rečiau rengiam atskirą namuką pirčiai. Dažniau renginėjame kartu su gyvenamu plotu pirtį. Ar tai būtų bute, ar tai name, vis dėlto tos yra dažniau pasitaikančios pirtis. Šiuolaikinės technologijos leidžia jau padaryti bet kur pirtį. Jeigu anksčiau būdavo ten krosnis turi būti didžiulė, ten akmenų krūvos. Šiais laikais jau tos technologijos tiesiog leidžia netgi bute padaryti ko gero, ne? Tikrai taip. Tikrai taip. Tam yra elektriniai pečiukai, jau kaip prieš tai minėjome, kurie visiškai nereikalauja kažkokių papildomų sąnaudų. O kur lengviausia renginėti pirtis? Ar medinėse namuose, ar mūrinėse? Nu, tikrai nepasakyčiau, kad kažkur sunkiau arba lengviau. Tikrai yra visur vienodai lengvai rengiama. Tik yra tam tikri skirtumai tarp įrengimo, tarp medinio namo, mūrinio namo. Jeigu mediniam name mes galime sienų nešiltinti, galime palikti natūralias sienas rasto arba kažkokio tai medinio karkaso, tai mūrinį būtinai turime apšildyti ir užkalti lentelėmis. O gaisro prevencija? Jeigu mes teisingai įrengsime krosnelę pagal priešgaisrinius reikalavimus, tai mes tikrai neturėsime bėdų su gaisru. Kiekviena krosnelė turi instrukciją, kurioje parašyta, kokie saugūs atstumai, kokias medžiagas galima naudoti. O Laimė, čia kodėl neužkalė šiandien? Tu pritrūkot? Ne, mes parodome, kaip taisyklingai reikia sukeltą buterbrodą prie mūrinio namo arba esant reikalui prie medinės sienos. Tai, ką jūs matote, tai sakysim, yra lubos. Čia šiltinimo medžiaga šiuo atveju yra vata, tašelis medinis ir hidroizoliacija. Šiuo atveju mes dedame gipso kartono plokštės, kurios yra atsparios. Atsparios drėgmė. Atsparios drėgmė. Ir ant jų dar klijuojame hidroizoliacinę plėvelę. Tai yra ta, kuri čia blizga. Taip, čia ta, kuri blizga. Ir tai būtinai reikia palikti oro tarpą, kad lentelės išdžiūtų ir nedrėktų sienos. Labai noriu pakalbėti apie sienas. Pirties sienos, kurios yra kalamos lentelėmis ir tie kalimo būdai būna arba horizontalus, arba vertikalus. Dabar su Laimė mes pabandysime padiskutuoti, kuris iš tų būdų yra geriausias. Nu, aš tikrai negalėčiau pasakyti, ar tas būdas geresnis, ar tas būdas. Jie abu yra labai geri. Yra, turi tam tikrų trūkumų ir privalumų. Šitas būdas yra kuo labai gerai, kad mes ventiliacinį karkasą kalame vertikaliai. Ir tada nėra jokios tikimybės, kad drėgmė kažkur užsilaikys, jinai nubėga ir nubėga į kanalizaciją, niekur. Šitas būdas, mes turime kalti horizontaliai ventiliacinį tašelį. Ir čia yra tikimybė, kadangi vanduo kondensuojasi ant sienos, kad ant tašelio užsilaikys vanduo. Kad tą išvengtume, mes tašelį kalame. Truputėlį pakrybę. Taip, nelygiagrečiai, bet pakrypusi, kad nubėgtų vanduo. Bet tai daugiau yra darbo būtent su tais tašeliais pakrypusiais, negu tiesiog iškalti horizontaliai lenteles ir tada tašeliai bus vertikalus, oro tarpas, viskas logiška. O čia žaisti su tais pakrypusiais tašeliais. Ir vienas dar dalykas yra labai svarbus, aš matau, kad į pirtyse, kur iškaltos sienos vertikaliom lentelėm, apačioje, kur kontaktuoja medis su drėgme, tiesiog jos papuola, pradeda tos lentelės juoduoti. Tai ir aš tada klausiu, sakau, kiek reikia pakeisti lentų, reikia keisti visas. Šiuo atveju, kada horizontalios lentelės, pakanka porą lentelių maksimum atplėšus, užkalti naujas ir problemos kaip ir nebelieka. Nu, problema yra tame, kad kažkas blogai sukalė, kad jos pajodavo. Pirmas dalykas, niekada nereikia leisti iki žemės, kad turėtų kontaktą su vandeniu. Ir dar vieną galiu išduot paslaptį, jeigu mes nestatmenai nupjausime lentelę, o truputį strižai, niekada nesilaikys drėgmė ir niekada nepajuos. Šiuo atveju lygiai tas pats, jeigu mes nenuleisime iki pat žemės lentelių, paliksime tarpą bent 5 cm nuo žemės, jos nejuoduos. Dar vienas iš tokių argumentų, kodėl kalama yra šitaip, tai sako, kad kai pilamas vanduo ant sienų, kas praktiškai aš labai retai darau, tai tiesiog yra perkaitintų pirčių ta problema, kad vanduo nubėga ir nepatenka tarp lentelių. Šiuo atveju jie sako, kad yra galimybė, kad tas vanduo pabėga kažkaip. Nors logiškai, kada lentelė dedasi lentelės, to neturėtų būti. Ne, jinai pabėg negali. Jeigu teisingai sukalta lentelė į viršų žiūri tas snapukas, jisai niekada nepabėgs vanduo.
Ir čia yra daugiau, sakysim, šitas atėjęs iš Skandinavijos, o šitas lietuviškas variantas. Ir dauguma lietuvių nori kažkodėl, kad lentelės būtų vertikaliai. Čia sako, vertikaliai kalamos lentelės sudaro įspūdį, kad patalpa yra aukštesnė. Nu kažkiek, aš negaliu pasakyti kodėl, bet mes vis dėlto turbūt kokie 80% kalam vertikaliai lentelių ir 20% tik tai horizontaliai. Nes sako, jeigu nori atrodyti aukštesnis, tada vilkėk rūbus, kur yra dryžuoti vertikaliom juostam, jeigu nori truputėlį stambesnis, horizontaliom. Tai vat, čia galbūt toks sprendimas. Nu taip, o šiuo metu dabar visi taupo elektrą, energiją ir žemina pirtis. Tai automatiškai nori turbūt lentelių, kad jis atrodytų vizualiai aukštesnis. Netikiu, kad 10 minučių užtenka pasakojimo apie pirties įrengimą. Tai šiandieną palėtime tik tai pačią pradžią pirties įrengimo. Apie ką dar mes galim pakalbėti? Oi, dar pirtį mes turime daug ką kalbėti. Apie ventiliaciją, apie medieną, kuri tinka gultams, sienoms, luboms, apie pirties duris, apie apšvietimą, apie kanalizaciją, apie elektros išvedžiojimą. Turime dar tikrai apie ką susitikę pakalbėti. Taigi žiūrėkite mūsų laidą ir jūs viską sužinosite apie pirties įrengimą. Netrukus laidoje, kaip naudoti ir prižiūrėti pirties volelį. Volelis būna, aišku, įsiterpliuoja dar kažką, bet medžiaga yra labai patvari ir labai patogiai, tiesiog galima štai taip vandeniu nuplauti. Ir nuo ko prasideda teisingas ir prasmingas kūno vanojimas. Vanojimas tai yra nuoseklus, viso kūno šildymas, garu ir vantomis. Džiaugiamės galėdami jums pristatyti labai patogų, paprastai naudojimą ir lengvai prižiūrimą pirties volelį. Labas rytas, pirties mylėtojai. Geras rytas prasideda nuo gerų žinių. Ir šiandieną aš jums pristatau vantos lapo volelį. Kas yra volelis pirtyje? Aš jums to parodysiu. Kai guli žmogus ant plauto ir būna pas žmonės tokia problema, kad ne visi gali kojas ištiesti, būna toks laužimas, tempimas nugaroje, todėl volelės naudojimas padėti po kojomis. Štai taip. Jeigu žmogui nėra patogu gulėti ant plauto ir jis neturi, pavyzdžiui, patogios vantos ar kažko po galvą, vis dėlto norisi pasidėti kepurę, kitas iki dedasi žmonės, panaudokite po galvą, tiesiog ties sprando ribą, arba kaip aukščiau, kaip patogiau, tiesiog patys galite patogiai taip, pasitaisyti taip, kaip jums patogiau, taip. Kadangi pats volelis yra minkštas, jis yra patogus įsitaisyti, galima tiesiog judant įsitaisyti taip, kad pristaikytų prie jūsų kūno formų. O kas yra viduje jo, mes netrukus pavarsim. Šaunai, atsiprašau. Taip, medžiaga labai yra patogi, kadangi gerai skalbiasi, yra tvirta, gali nebijo sušlapti ir labai greitai išdžiūna, viskas tvarkoje. Ir štai tokia yra paslaptis, kad atidarius, viduje mes randam drėgmėje atsparų užvalkalą, tai yra visas maišas, kurio viduje mes turime ne ką kitą, o grikių lukštus. Tai yra natūrali medžiaga, kuri negadins jūsų sveikatos ir jeigu jinai susidėvės, tiesiog jau norėsite pakeisti, bet kada galite išpilti, užsipilti šviežių grikių lukštų, galite naudoti įvairiausius dalykus, natūralius, kas jums patinka. Kas gali kvepėti? Žolės, medžio drožlės, įvairiausi dalykai šiais laikais, kaip sakant, galima daryti. Kas tik jums patinka, kas jums sveika, kas pagal jūsų skonį. Sauliau, o kaip prižiūrėti šį patogų dalyką? Taip, o priežiūra volelių yra labai paprasta. Demonstruoju. Nes volelis būna, aišku, įsiterpliuoja dar kažką, bet medžiaga yra labai patvari ir labai patogiai, tiesiog galima štai taip vandeniu nuplauti. Nuvalyti ir kas yra dar dalykas, yra rankena. Arba galite prityje kažkur tai pakabinti, arba tiesiog pastatykite ir džiūnant jūsų pirčiai, išdžius ir volelis. Štai toks naujas atributas jūsų pirtyje ir ne bet nuo ko, bet tuo vantos lapo. Taigi, geri voleliai jūsų geroms pirtims. Tai
Tęsėme pažintį su Lietuviškos pirties akademijos vadovu ir dėstytoju Rimu Kavaliausku. Ir pradedame siužetų ciklą apie teisingą ir prasmingą viso kūno vanojimą. Jūs turite unikalią galimybę pamatyti, išgirsti ir suprasti vanojimo esmę. Ir jei ne tik žiūrėsite laidą, bet ir paėmę vantas į rankas, čia pat pabandysite atkartuoti vanojimo judesius, tai jau šiandien savo pirtelėje jausitės drąsesni ir tobulesni, o jūsų mylimieji tai tikrai pastebės ir įvertins. Labą dieną. Norėčiau šiandien pasidalinti su jumis mintimis apie vanojimą. Vanoja visi, visose pirtyse, ir atrodo, kad visi apie vanojimą viską žino. Tačiau, ar tikrai taip yra? Šituose nedideliuose Lietuviškos pirties akademijos epizoduose ir atskleisiu jums vanojimo iššūkius ir problemas. Visų pirma, kas yra vanojimas? Vanojimą pirmą kartą apibrėžė Vilniaus vanojimo konferencija prieš 5 metų. Vanojimas tai yra nuoseklus viso kūno šildymas garu ir vantomis ir uždedant atskirus šiluminius akcentus. Tai yra, ne tik tai masažuojame, bet visų pirma šildome ir šildome garu. Tą reiktų atsiminti. Pradedame pirmą pamokėlę. Kokie iššūkiai mūsų laukia vanojimo pradžioj? Labai dažnai žmonės paima vantas į rankas ir kuo skubiausiai pradeda kažką daryti su kūnu. Yra pradeda liesti jį. Čia yra didelė klaida. Žmogus, net jeigu yra įpratęs prie vanojimo, tai yra ne pirmas kartas, jisai truputėlį baiminasi. Todėl pirmas dalykas, ką mes darome, mes pradedame šildyti žmogų garu. Ir vienas iš geriausių judesių tai yra apšildyti visą kūną, išilgai. Šitą judesį rodo, jis gana sudėtingas, ne visiems jis gaunasi iš karto. Todėl nebus didelė klaida, jeigu jūs pastumdysit garą pirmin atgal. Bet stumdymas yra truputėlį prastesnė technika, todėl kad vienas kubinis metras garo sveria apie 1 kilogramą. Ir 1 kilogramas, jeigu jisai pradeda judėti, jisai ir juda. Ir jūs toliau jį judinkit, net stabdykit. Panašiai kaip maišydami košę, jūs maišote košę į vieną pusę, bet ne pirmin atgal. Ir todėl, jeigu aš darysiu ištisinį judesį, tai garas įgaus inerciją ir pradės judėti nuo kojų gražiai link galvos ir truputėlį iš viršaus. Va toks va ir turėtų būti jūsų vaizdinys. Jūs traukiate garą, traukiate. Ir duokite žmogui laiko pajusti garą, nes garas ateina ne su pirmu vantos mostu, ne su antru. Tu trečias, ketvirtas mostas jau žmogus pradeda jį jausti, kai susiformuoja garo srovė. Pirmas dalykas, duodam žmogui pajusti visą savo kūną, visą. Čia yra gana svarbu. Kokia technika jūs tai darysit, tai yra nėra taip labai svarbu. Darykite tai, kaip jums patinka. Tačiau pasistenkite apgaubti visą kūną, apvinioti tarsi vilnomis kokiamis, apkloti. Įsivaizduokit, kad jūs mažą vaikelį apkamšote, yra šalta miegamajame ir jūs kokia tai antklodė ant jo užklojate, tai viską turite užkloti, o labiausiai apkamšyti turite pėdas. Atkreipkite dėmesį į pėdas. Ir štai aš dabar darau paprastą tokį judesį, mes jį vadiname pirties akademijoje ledavimo. Priminsiu, kad visus terminus tai mes sugalvojame pastaruosius 4 metus. Čia yra didžiulė pirtininkų visų diskusijų, toks indėlis didžiulis ir mes atkuriam tą terminiją. Ir va, esame sutarę, tarkim, šitokį judesį daryti, vadinti malūnėliu. Vat ir daro malūnėlį ties kojomis. Ir jeigu jūs tik tai ties kojomis dirbsite, jau bus gerai. Kai pašildėm kojas, prisimenam, viso kūno šildymas su akcentais. Iškart galva, kur tie akcentai galėtų būti. Be abejo, tai bus ne galva. Ties galva kažką daryti yra klaida. Kadangi pradedame šildyti galvą, tas yra negerai. Po kojų kitas rytis yra kūno vidurys. Tai yra kryžkaulis, tai yra strėnos arba šlaunis. Vat, klubo sanariai. Klubo sanarys yra stambus. Ir jį šildyti taip pat reikia pakankamai daug laiko. Todėl sekanti vieta, kuriai reikia skirti vietą, dėmesio, yra klubo sanarys ir stenkitės turėti galvoje vaizdinį, kad aš garą pešu ir kažkur tai kloju, pešu ir kloju. O ties galvą praktiškai galima ir praleisti, nes jeigu jūs kažką darysit ties galvą, jūs iš karto karštą garą siūsit žmogui iš nervės ir įkais veidas.
Va štai būtų pagrindinės taisyklės. Dar sėki pasikartosim. Pirmas yra vėdavimas per visą kūną, apklojam mažą vaikelį pūkinę antklodę. Toliau kamšom garų kojytės ir tada pagalvojam, kur tam žmogui dar trūksta. Ir dažniausiai tai būna būtent kūno pats vidurys, tai yra nugaros apačia, kur dažnam žmogui skauda, arba didieji klubo sanariai. Tie pirtininkai, kurie jau yra įpratę prie vanojimo, iš tikrųjų gali panaudoti ir daugiau technikų. Mano kolega Giedrius Gervys, pavyzdžiui, yra sugalvojęs puikią techniką, kurią jūs turbūt irgi matėte arba dar pamatysite. Irgi idėja yra ta, kad mes sukame garą ir pastovi leidžiame. Jeigu sunku su abiem rankom, jūs galite padaryti su viena ranka. Bet darykite sukamą judesį, kad suktusi. O galvą galima ir pridengti tuo metu. Nu va, turbūt ir būtų pagrindinės vedavimo paslaptis. Aišku, prisimename, kad jeigu trūksta garo, jeigu pakėlėmės, nejaučiame. Pirtininkai visada daro tokį mistinį judesį, pakelia ranką. Jie nebalsuoja už kažką, jie tikrina, ar pirštai jaučia garą. Jeigu pirštai jaučia garą, su juo galima dirbti. Jeigu jūs pakeliate ranką ir čia yra tik tai šilta, garo yra per mažai, vedavimas yra beprasmis. Tada užpilame garo, garas ateina, susiformuoja vadinama garo pagalvė, jaučiam garą, galim jį leisti. Tada galim dirbti. Jeigu tik garo nėra, iš karto žinom, kad veltui kilot rankų neverta. Nu ir turbūt paskutinis dalykas, reikia prisiminti, kad daugelis žmonių tą vedavimą iš karto daro truputėlį klaidingą. Jie daug energijos eikvoja palubėjai, judesiam. Jie kažkur vaiko va, taip pat pusę metras virš žmogaus. Tai reiškia, kad jūs garą išmaišote viršuje, o žmogus beveik nejaučia. Visada žmogus jaučia judesius, kurie yra palei pat jo kūną. Stenkitės daryti, traukti vantą palei pat kūną, bet kūno neliesdami. Va čia yra visas meistriškumas. Kaip lėktuvas skutamuoju skridimu palei žemę praskrido ir paskui vantą eina garas. Bet ne viršui. Jeigu viršui jūs išvaikate garo pagalvę, tai gali atrodyti labai gražiai prieš kameras, tačiau dėja jūsų klientas nepajus efekto. O mes dirbame ne kamerai, bet žmogui. Kiti teisingo ir prasmingo viso kūno vanojimo etapai kitose laidose. Kitoje laidoje tęsime pasakojimą apie pirties įrengimą. Kokia mediena tinka pirties gariniai, o kokią reikia pamiršti, kad ateityje nekiltų didelių nesklandumų. Jeigu mes atsisėsim ant įkaitinto ąžuolo, mes nudegsim savo užpakalį. Dar parodysime kitą viso kūno teisingo ir prasmingo vanojimo žingsnį. Po to atsiranda problemėlė. Kaip pradėti liesti kūną? Gražaus jums šeštadienio ir gero garo pirtyje. Pasimatysime po savaitės. Vante. Artfixet.lt. Plytelės jūsų svajonių namams. Akmeninėugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Mėtinis gyvenimas. Gyventi galima kitaip, ramiau, nuoširdžiau, paprasčiau. Pirties krosnis, lauko židiniai, kazanai.